Sveiki atvykę į mano sistemą. Mes prekiaujame OptionFair platformą. Šis vaizdo įrašas yra daromas 2014 metais Liepos 9 dieną, 18 val. Kaip galite matyti, dabartinis mano sąskaitos balansas yra 5201 euras. Gerai, taigi tam, kad pradėtume prekybą, mes ketiname paspausti ant Short Term laukelio štai čia ir jūs galite pamatyti galimų pardavimų sąrašą. Mes ketiname susikoncentruoti į Euro USD. OptionFair siūlo 70% išmoką 60 sekundžių prekybai. Štai čia turime High ir Low mygtukus. Priklausomai nuo to, ar jūs manote, kad valiutos pora labiau kils ar mažės nei esama kaina. Ir grafikas, kuris vaizduoja neseniai įvykusį šios valiutos poros kainų svyravimą. Tai yra prekybininko pasirinkimo įrankis, kuris parodo, kuria kryptimi seka daugiausiai OptionFair prekybininkų. 66% prekybininkų mano, kad šių valiutų poros kaina nukris. Taigi mes tęsime tai toliau ir spaudžiame Low mygtuką bei padarome 25 eurų investiciją. Ir ji yra sėkminga. Atvirų pirkimo laukelis mums parodo sandorio informaciją ir čia galite pamatyti, kiek laiko yra likę iki kol sandoris pasibaigs. Taigi, jei laimėsime šį sandorį, sulauksime 42,50 išmokos, o tai reiškia 17,50 pelną. Jūs galite sekti rinkos kursą, kuris buvo 1,36396, kai atidarėme savo sandorį. Taigi turėsime užbaigti žemiau to. Jei rinkos kursas pagal rinką yra pažymėtas žaliai, tai reiškia, kad mūsų sandoris šiuo metu laimintis. Jūs turite būti budrus dėl rinkos kintamumo, kuris visada yra įmanomas. Tačiau ar jūsų sandoris tuo metu yra žalias ar raudonas, nieko nereiškia. Visuomet įsivaizduokite didesnį prekybos paveikslą. Gerai, tai buvo laimimas sandoris ir kaip minėjau anksčiau, mes gauname 42,50 galutinę išmoką. Jūs galite matyti mano paskyros balansą, kuris buvo atnaujintas į 5,218,50. Gerai, taigi mes turime sugrįžti į pardavimų sąrašą bei vėl paspausti ant Euro USD poros. Prekybininko pasirinkimo įrankis mums sako, kad 32% prekybininkų daro High sandorius ir 68% daro Low sandorius. Taigi mes ir vėl renkamės Low sandorį. Mūsų suma jau yra padėta, todėl tik paspauskime ant Invest laukelio ir mūsų sandoris yra pateiktas. Gerai, taigi kaip ir anksčiau, jūs galite matyti visą reikalingą informaciją apie sandorį, kurį mes ką tik pakeitėme. Kiekvienas naujas atidaromas sandoris visada bus sąrašo viršuje. Štai čia yra galiojimo laikas, kurį galite pamatyti. Atrodo, jog rinka eina prieš mus. Tai yra puikus rinkos kintamumo pavyzdys, kurį aptariau anksčiau. Šie dalykai gali atsitikti akimirksniu. Tokiais momentais svarbu išlikti visiškai ramiems ir tik priimti, kad rinka visuomet gali svyruoti. Daugelis žmonių yra linkę stresuoti, kai tik pamato raudoną ruožą. Ir tai yra labai svarbus dalykas, kurį noriu pabrėžti. Jeigu jūs čia esate tik tam, kad laimėtumėte vieną sandorį, jūs esate ne tame versle. Jūs turite sulaikyti emocijas bei susikoncentruoti į strategiją. Atsiminkite, tol kol jūs prekiaujate taip pat kaip ir dauguma prekiautojų, jūs turite privalumą. Šis privalumas yra tai, kad jūs esate nuoseklus prekybininkas su tikra strategija. Gerai, atrodo, kad šis sandoris yra laimėtojas. Aš laimėjau 42,50 euro, o tai reiškia, kad uždirbau 17,50 pelno. Taigi, mano naujasis balansas yra automatiškai atnaujintas į 5,236. Taigi sugrįžkime į pardavimų sąrašą bei paspauskime ant Euro USD ir tuomet pažiūrėkime į prekybininko pasirinkimo įrankį. Taigi, kaip galite matyti, 29% prekybininkų sudaro High sandorius ir 71% prekybininkų sudaro Low sandorius. Šie šansai yra geresni nei praeiti du sandoriai ir mes laikysimės Low sandorio dar kartą. Paspauskime ant Low mygtuko, tuomet ant Invest ir štai mes čia. Mes galime dar kartą pamatyti atvirą padėtį sąrašo viršuje, štai čia, su visa reikalinga informacija, tokia kaip sandorio kryptis, investuota suma, pabaigos laikas ir visa kita. Numeris po rinkos laukeliu parodo esamą kursą. Jei jis yra žalias, jis šiuo metu laimi ir kaip galite spėti, jei tai yra raudona, jis tuomet pralaimi. OptionFair suteikia jūsų sandorio atnaujinimus realiu laiku. Esminis dalykas yra nesusijaudinti. Kai matai, kad sandoris laimė, ar jūsų sandoris yra žalias ar raudonas tuo metu, nėra svarbu. Jūs visada žiūrite į didesnį viso to paveikslą. Mes visada sekame laiko pabaigą ir esamą rinkos kursą tam,
kad pamatytume, kaip mūsų sandoriui sekasi šiuo metu. Dabar, kaip galite pamatyti, grįžau prie nulio, kas reiškia, kad šis sandoris buvo nesėkmingas. Ir aš greitai įvedu 50 eurų sandorį. Aš greitai paspaudžiu ant savo pardavimų, tuomet ant laukelio ir įvedu sumą. Ir mano 50 eurų sandoris yra sėkmingai pakeičiamas. Čia galime pamatyti informaciją apie mano sandorį, kurį jau matėte anksčiau. Taigi su 50 eurų sandoriu mes tikimės 85 išmokos. Tai reiškia 35 pelno. Dabar, kaip turbūt ir nuspėjote, šios strategijos svarbus dalykas, ypatingai kai sudaromi 60 sekundžių binariniai pasirinkimai, yra greitis, kuriuo įvedamas sandoris. Kai tik prarandate sandorį, nesvyruokite nei sekundės. Jūs turite greitai daryti sekantį žingsnį tam, kad susigrąžintumėte savo praradimą bei pagautumėte valiutos svyravimus. Tikėkime, kad jūs galėsite pamatyti kitą sandorį ir vėl. Iš tikrųjų, kartais tai gali trukti amžius patekti į tą sėkmingą sandorį, naudojant šią sistemą. Aš galėčiau įvykdyti pralošimą sandorį labai lengvai, darydamas kitokį sandorį nei dauguma iš prekybininkų pasirinkimo įrankio, bet aš išlieku ištikimas sistemos žingsniams. Taip aš galiu geriau jums parodyti, kaip visa tai atrodo. Noriu, kad jūs pamatytumėte užbaigtą žingsnis po žingsnio sistemą nuo pradžios iki pabaigos. Bet tai yra tiesioginis vaizdo įrašas, tad nėra lengva suplanuoti šios dalykus. Tačiau mes tik tęsime tai ir aš tikiuosi, kad greitai jūs galėsite pamatyti kitą žingsnį. Gerai, taigi yra laimintis sandoris su 85 eurų išmoka. Kaip galite matyti, mano balansas buvo automatiškai atnaujintas į 5,246. Greitai pažvelkime į mano portfelį, kur jūs galite pamatyti pastarųjų sandorių istoriją. Taigi tai yra sandoris, kurį mes pralaimėjome su 0 eurų išmoka ir vienas, kurį ką tik laimėjome su pilnu 85 eurų išmokėjimu. Mes susigrąžinome savo pinigus su šiek tiek pelno ir dabar grįžkime atgal į pirmą ir antrą žingsnius. Grįžkime į turto sąrašą, paspauskime ant euro USD, kur galime matyti, kad pagal prekybininko pasirinkimo 33% prekybininkų sako, kad poros kaina kils ir 67% jų sako, kad ji kris. Tad padarykime kitą low sandorį. Grįžkime atgal į 25 eurų sumą, paspauskime Invest, palaukime, kad pakeistumėme prašymą. Ir mes įsijungime. Grįžtame į atvirų padėčių laukelį, kur galime pamatyti sandorį, kurį ką tik padariau. Taigi tikimės gero sandorio. Mano emocijos yra visiškai pašalintos iš mano prekybos. Yra būtina išlaikyti tokį emocijų atskirimą, kai sudarinėjate sandorius. Nesvarbu, ar tai žalia ar raudona. Vėlgi, labai svarbu laikyti strategijos ir po laimėto sandorio neiti tolyn su didesnė suma. Tapti gobšiu yra lengva, bet užtikrinu jūs, kad gobšumas duos galutinį nesėkmingą rezultatą. Tad nenuklyskime nuo didesnio paveikslo ir viskas turėtų būti gerai. Atrodo, kad mes pabaigsime piniguose, o tai reiškia visiškai 42,50 eurų išmoką. Ir dėl to pelnas yra 17,50. Štai ir viskas. Jūs galite pamatyti mano paskyros balansą, kuris buvo automatiškai atnaujintas į 5,263,50. Trumpam pažiūrėkime į mano portfelį, kur jūs galite pamatyti mano dabartinę sandorių istoriją. Taigi tai yra 25 eurų sandoris, kurį laimėjome su 42,50 išmoka. O čia yra tas kartas, kai mes pralošėme. Tuomet mes dvigubinome kitą mūsų sandorį su 50 eurų investicija ir laimėjome su 85 eurų išmoka. Susigrąžinome savo pinigus atgal bei uždirbame šiek tiek pelno. Ir galiausiai šis sandoris, kurį laimėjome ką tik. Taigi štai čia dar kartą galime pasižiūrėti mano paskyros balansą, kuris yra 5,263,50. Mes pradėjome su 5,201. Tad mes uždirbame 62,50 eurų pelno. O tiems, kurie dar turi abejonių dėl šios sistemos, aš siūlau atsidaryti sąskaitą su Option Fair ir tiesiog pamėginti. Jūs galite panaudoti keletą skirtingų depozito metodų, įskaitant visas pagrindinis kredito korteles ir debeto korteles, pervedimus, Western Union ir kitus būdus. Visi šie metodai veikia taip pat, kai norite išsiimti savo pinigus, ir tai yra kitas šios platformos puikus dalykas. Jie atsako greitai, kai tik paklausite dėl išmokos ir tai neužtrunka ilgo laiko tarpo, kol pinigai pasirodo jūsų banko sąskaitoje ar kreditinėje kortelėje, kaip tai yra kitose platformose. Turėdami savarankiškos patirties, jūs greitai suprasite, kokia puikiai galimybė sudarant binarinius pasirinkimų sandorius naudojant mano sistemą yra padidinti mėnesio pajamas tiesiog iš namų.
ar iš paplūdimio, ar net iš kavinės, tol kol turite kompiuterį bei interneto ryšį. Taigi, linkiu Jums didelės sėkmės ir tikiuosi, kad Jūs mėgausitės mano nauja sandorių sudarimo sistema. Mes ketiname padaryti mūsų sekantį sandorį, kuris irgi bus 25 eurai, bet iš pradžių pažiūrėkime į prekybininko pasirinkimo įrankį. Jis nepasikeitė nuo tada, kai mes paskutinį kartą į jį žiūrėjome. Taip pat 47 procentai ir 53 procentai. Laikantis strategijos mes pasirinkame Call. Grįžtame į 60 sekundžių dalį. $5 suma yra tokia investicija, kurios mes norime. Paspaudžiame ant Call, Apply ir tada Approve.